renginio organizatoriai Lietuvos greplingo federacija ir Kovos menų akademija. Daugiau informacijos grappling.lt. Sveiki gyvi Sport 1 televizijos žiūrovai, kaip ir kiekvieną antradienį jūsų dėmesį Kausto Grappling LT ir šiandien mes jau turime privilegiją jums pristatyti turnyrą iš Vilniaus, kuris vyko vos prieš dvi dienas taurės varžybos, komandinės taurės varžybos, taip kad teko varžytis ne tik dėl savęs, bet ir dėl savo klubo. Šiandien mes matysime merginų pasirodymus, net 9 kovas, prieš tai merginos, na, kurioms galbūt iki kovų toli, bet kurios turi šitą bendrą su menais, kurios kūrė šventę atidarimo ceremonijos metu, po jų šokio ir jauniausiųjų pasirodymas Taisija Gerasimovič ir Sofija Mokšina. Dvi vilnietės, dvi pankratos klubo atstovas, abiejų treneris Konstantinas Mokšinas. Na ir gražu žiūrėti, ne, tokias jaunas mergaitės, kurios žengė tik pačius pirmuosius žingsnius, vadinkim tai profesionaliame savo kely. Na ir Taisija, kurį laiką buvo užėmusi patogesnę poziciją, čia ir Sofijos sėkmingas bandymas, trumpam buvo sėkmingas bandymas apsiversti, vėl matau, kad Taisija viršutinėje pozicijoje. Na ir kaip tokio amžiaus mergaitėms reikia įvertinti paprastą dalyką, gana ilga kova, įprastai pavyksta įsiaiškinti per 15 sekundžių, svorio kategorijoje iki 21 kilogramo, beje, varžėsi šios jaunosios dalyvės. Na ir Sofija yra metais vyresnė, 2010 metų gimimo atstovė, bet kol kas jėga jai nekiek nenusileidžia Taisija. Na štai vėl apsiverčia merginos. Kartais primena žaidimų kambarį tie veiksmai ir šypsosi mergaitės. Aišku, ko čia liūdėti, tai yra jų kova ir turiu įtarimų, kad pirmoji kova karjerose. Ir štai nemaloniai užsibaigė ši dvikova, šiek tiek su skausmu, bet nu, čia nieko nepadarys. Toks tas sportas ir, sakykime, pirmos gyvenimiškos pamokos, Taisija liūdnai žiūri į savo komandos draugę bei šiandieninę varžovę Sofiją. Ir kyla į viršų Taisijos ranka. Taisija Gerasimovič tampa šios dvikovos nugalėtoje, su tuo mes ją ir sveikiname. Antroje šio vakaro kovoje 34 kg svorio kategorija. Šiek tiek vyresnės merginos Evelina Stikliūtė ir Jurita Janušytė, abi šakietės, Ošimo atstovės, Vytautas Smirnovas, abiejų treneris, taip kad nieko baisaus, kad pats teisėjauja treneris merginų kovai šakiuose, sparingose, nekiek nebejoju, kad kovų tarp šių merginų yra pakankamai daug. Evelina yra 2 metais vyresnė, ji turi ir svorio persvarą ir patirties persvarą, ji dabar užsiėmusi viršutinę poziciją.
Ir Juritai, aišku, kad štai kaip bando išlysti. O, koks gražus veiksmas. Ne kiekviena ir gerokai vyresnė dalyvė gali pasigirti štai tokiais veiksmais. Bet Jurita priversta dirbti tik gynyboje. Ir kol kas visai neblogai laikosi Jurita Janušytė, 2008 metais gimusi mergaitė, kuriai artimiausiu metu sukaks 10. Evelina Stikliūtė jau gali galvoti apie 12-ąjį savo gimtadienį. Šaunuolė Jurita pagal tai, kiek jėgos ji atiduoda gindama save. Tai yra kažkas unikalaus ir manau, kad Vytautas Smirnovas, šios jaunos mergaitės treneris, gali didžiuotis tuo, kaip jai sekasi kovoti. Aišku, kol kas nepanašu, kad ji galėtų iškovoti pergalę ir iškovoti pirmą vietą, bet tam reikia užaugti. O tikrai tokių galimybių jie turi nemažai. Ir štai baigta kova vėl su ašaromis. Būtų maloniau, kad be ašarų baigtųsi kovos. Evelina Stikliūtė šios dvikovos laimėtoja. Užsiėmė. Kaip šiandien tau sekasi? Žiauriai gerai. Ar tai yra tavo pirmasis čempionatas? Taip. Ir pirmoji pergalė? Taip. O kiek laiko jau užsiėminėjai grapplingo? 2 mėnesius. Ir kaip pavyko tau nugalėti? Gerai. O kokia yra tavo stiprioji pusė, kaip manai? Kaip priešininkės galbūt jos buvo silpnos. Ar teko pasistengti, kad nugalėtum? Taip. Jūsų dėmesiu į trečioji šio vakaro kova. Mes keliamės dar truputėlį aukščiau ir čia turime svorio kategoriją iki 62 kg. Andželika Petkevičiūtė Vilnietė, Greičiko Fight Team atstovė treneris Sergejus Greičiko ir jos varžovė Ieva Smirnovaitė 4 metais jaunesnė šakietė, Ošimo atstovė treneris Vytautas Smirnovas. Dar kartelį priminsiu, kad jūs stebite komandinės taurės varžybas. Beata Martinkievič iš Vilniaus Warriors Team, Valdemaro Stančaičio auklėtinė, užėmė 3 vietą šioje svorio kategorijoje. Na ir čia nepalyginsim šių merginų pajėgumų su tuo, ką mes matėme pirmoje ar antroje kovoje, kai varžėsi mažylės. Šimas moterų greplinge yra ryškus lyderis klubas. Ir pakankamai ilga kova. Čia jau, aišku, žymiai daugiau
žymiai daugiau minčių, kai ir kur kas labiau dirba galva, kaip nepadaryti lemtingos klaidos. Čia yra beje paskutinioji pirmosios dalies kova. Netrukus girdėsite Ievos Smirnovaitės interviu ir po pauzelės dar mūsų laukia tikrai daug greplingo kovų ir ši laida, pirmoji laida iš taurės varžybų yra skirta tik merginoms. Kitą savaitę turėsime galimybę stebėti jaunųjų vaikinų pasirodymą, na ir galiausiai prieisime prie profesionalų. Geltona kortelė rodoma labai labai retas atvejis. Greplingo kovose nedažnai pamatysi, sportinio pykčio įgavusi dabar yra Ieva Smirnovaitė. Labai lygiavertės varžovės kaunasi finalinėje kovoje. Priminsiu, kad Ieva ketveriais metais jaunesnė už savo varžovę ir na, aišku, patirtį ant tatamio jie turi žymiai didesnę nei Anželika. Ir artėja į pabaigą šį dvikovą. Jeigu nepavyks išsiaiškinti per pagrindinį laiką, tada bus skirtos 2 minutės pratesimui. Tačiau kol kas nesibaigė pagrindinis laikas ir kol kas stebime apie tai, kas yra čia. Ir štai dabar Ieva Smirnovaitė užima viršutinę poziciją ir tai yra šansas užbaigti kovą bei iškovoti pergalę būtent dabar. Jau yra pakelta teisėjo ranka, kur jis skaičiuoja laiką ir sugebės įsivaduoti Anželiką. Nesugebėjo ir tai yra dvikovos pabaiga. Kaip šiandien tau sekėsi? Papasakok. Man sekėsi labai gerai. Aš laimėjau pirmą vietą. Tiesiog labai smagu, nes aš visada prieš Anželiką būdavau, pralaimėdavau. Nu, čia būdavau taip, kad visada absoliučiai pralaimėdavau ir dabar laimėjau, tai čia labai dideli įspūdžiai. O kas yra Anželika? Jis ilgą laikį priešininkė, kurios visada nepavykdavo nugalėti. Kaip atsitiko taip, kad šiandieną vis dėlto pavyko? Per pratesimą išlaikiau 5 sekundes ant viršaus. Tai kaip pavyko šiandieną nugalėti ją? Gal daug treniravausi, daug pastangų įdėta. O kiek kartų per savaitę treniruojasi? 5-4 įvairiai. Tai iš kur atrandi motyvacijos sportuoti, užsiimti greplingu? Mano tėtė Vytautas Smirnovas, kuris yra tuo pačiu ir treneris, mane ir motyvuoja, ir tuo pačiu sportuoja. Renginio organizatoriai Lietuvos greplingo federacija ir Kovos menų akademija. Daugiau informacijos grepling.lt. Organizatoriai Lietuvos greplingo federacija ir Kovos menų akademija. Daugiau informacijos grepling.lt. Grįžtame atgal į Grepling LT, antroji dalis. Ir dar kartelį priminsiu, kad iš Vilniaus lengvosios atletikos maniežo šiandien mes stebime pirmąją dalį, tai yra merginų kovos. Ir pirmoje laidos dalyje matėme 3 kovas, dabar matysime dar 6. Na ir kągi, 4-oji kova. Amelija Žatkevič ir Auksė Kaušiūtė.
auksė yra be jokios abejonės ryški Lietuvos rinktinės lyderė. Greta Rolskytė užėmė trečiąją vietą svorio kategorijoje iki 65 kg iš šakietė ošimo atstovė, na, o finale viešinė iš Suvalkų Amelija Žatkevič Bereskers team narė. Milošas Taškevičius yra jos treneris, ne pirmą kartą šis klubas atvyksta į Lietuvą dalyvauti varžybose. Auksė Kaušiūtė, šakietė ošimo atstovė, treneris Vytautas Smirnovas, 2017 metų geriausia Lietuvos kovotoja pagal reitingą ir iškovoja pergalę, su tuo ir sveikiname Auksę, ji savo svorio kategorijos nugalėtoja. Šiandieną tau sekėsi ir kokie įspūdžiai? Šiandieną man sekėsi ganėtinai gerai, laimėjau pirmą vietą. Pirma kova buvo smaugimu, antro laužimu rankus. Kodėl tau patinka graplingas? Man jis patinka dėl to, nes tu lavini savo imtynės veiksmai. Ir apskritai tu pažini labiau save. O kaip manai, kodėl tikrai dar nedaug merginų atrado graplingą? Galbūt dauguma bijo kovoti, nes galvoja, kad tai yra gan skausmingi veiksmai, laužimai, bet aš tai siūlyčiau joms drąsiai kovoti, nes tai labai geras sportas šaka. Nu kągi, grįžtame po dar vieno pasisakymo į kovas ir šiuo atveju Benita Eidikytė bei Vakarė Eidukaitytė jūsų dėmesiui. Na ir čia svorio kategorija iki 53 kg. Trečioje vietoje liko Miglė Peleckytė, šakietė ošimo atstovė, treneris Vytautas Smirnovas, Vakarė ir Benita taip pat treniruojasi šiame klube. Ir šakių ošimo klubas iš šią svorio kategoriją pristatė ne vieną dalyvę. Benita atlieka skausmingą veiksmą, ji dviem metais yra vyresnė už savo priešininkę, taip kad labai didelių problemų pakovoti dėl pergalės ji neturėjo ir iškovojo užtikrintą pergalę. Čia ir dar viena kova, Julija Stolerenko ir Brigita Sroginytė. Julija Stolerenko, fantastiška kovotoja, kuri varžosi ir tarptautinėje arenoje. Pažiūrėkit, kokia jėga, vos per kelias sekundės jis sugeba iškovoti pergalę ir tai yra greičiausia pergalė šį vakarą. 72 kg svorio kategorijos nugalėtoja Julija Stolerenko. Kaip šiandien tau sekasi? Laimėjau dvi kovas greitai. Viskas. Kaip pavyko taip greitai? Aš iš tikrųjų stebėjau, vienas, du ir tavo rankai užkelta ir tu esi čempionė. Ne, nu, atvirai pasakius, aš tiesiog ilgiau patirties turiu ir viskas. Aš man labai džiugu matyti, kad daug merginų jau atsiranda Lietuvoje. Ir tikrai auga tas skaičius ir man iš tikrųjų labai smagu dėl to. Bet kai aš pradėjau, tai realiai aš viena pirmųjų esu. Tai dėl to taip ir greitai ir išeina. Tiesiog patirties dar trūksta merginom, bet aš tikrai tikiuosi, kad merginų skaičius auks ir jų vis didės ir daugės. Ir aš manau, su laiku mes mus ir brazilų džiaugitsų ir grapplingo lygius tikrai užauks. O kaip tu pati asmeniškai atradai grapplingą ir kokios tau asmeniškai yra stipriosios, gerosios grapplingo pusės? Aš pradėjau kovos menus nuo karate ir kai man buvo 18 metų, persikrausčiau į Kauną ir man reikėjo tiesiog atrasti kažkokį sporto klubą, kur toliau sportuoti.
Tai man vienas bendraklubių, kuris jau gyveno Kaune, pasiūlė ateiti ir treniruotis būtent brazilų džiaudžitsu pas trenerį Donatą Uktverį. Taip aš atradau tą brazilų džiaudžitsu, o greplingas tai realiai tas pas brazilų džiaudžitsu tik be kimono. Mes ir brazilų džiaudžitsu taip pat vyksta varžybos ir su kimono, ir be kimono. Tai man čia nėra naujas dalykas, aš jau ilgai dalyvauju varžybose ir tarptautinėje arenai pagal brazilų džiaudžitsu ir su kimono ir be kimono. Tiesiog labai džiugu, kad Lietuvoje dabar pradėjo vystytis tas ir turiu galimybės parodyti savo įgūdžius čia Lietuvoje ir kad merginas yra. Dėl to džiaugiu džiugu. Visaginėtė Julija Stolarenko ir jos pakankamai išsamus papasakojimas apie save. Dar viena dvikova, šį kartą Viktorija Judeikytė ir Paulina Jesionovska iš Suvalkų. Paulina 9 metais vyresnė už Viktoriją, svorio kategorija iki 72 kg. Ir čia vėl dar viena kova, kuri baigėsi vos per kelias sekundės. Viešnia iš Lenkijos iškovoja pergalę ir tai padaro labai labai užtikrintų siliumi ir labai užtikrintų būdu. Na, ir tenka palaukti dar pranešėjo, kol oficialiai bus įtvirtinta Paulinos pergalė. Si 74 kg svorio kategorija, Jeva Juškaitė, Evelina Masaitytė. Vėl abi šakietės, vėl abi ošimo atstovės, abiejų treneris Vytautas Smirnovas. Prieš paskutinę kovą, kurią stebime šį vakarą, dar turėsime galimybę pasidžiaugti ir absoliučia kova. Ir čia viskas labai greitai. Štai kaip greit išaiškėja nugalėtojas, Jeva tampa nugalėtoje. Bet šiuo atveju, kai dvi finale susitinka vieno klubo atstovės, tai natūralu, kad kuri be laimėtų, vis tiek klubui atneš vienodai taškų. Kalbant apie komandinės taurės reikalus. Na ir paskutinioji šio vakaro kova, tai yra absoliuti įskaita Jūratė Gedvilaitė, kuri laimėjo savo svorio kategoriją prieš Vakarę Eidukaitytę, taip pat laimėjusią. Na, Jūratė yra kur kas vyresnė, kur kas daugiau patirties Vakarę savo ruoštų. Ai, ne, atsiprašau, Vakarę antra liko svorio kategorijoje iki 53 kg. Bet ji sugebėjo prasibrauti į finalą ir tarp šių merginų amžiaus skirtumas yra 27 metai. Tikrai taip, Vakarė dar labai jaunutė. Ir aišku, kad stengiasi mesti iššūkį kur kas vyresniai už save priešininkai. Ir tik besitreniruodamas ir tik kovodamas prieš tokias varžoves tu gali kažką pasiekti. Jūratė yra klaipėdietė, Klaipėdos braziliško džiudžitsu akademijos auklėtinė. Ir apskritai, Klaipėdos kovos menų klubai vis atsiunčia daugiau aukšto lygio sportininkų į Lietuvos greplingo federacijos turnyrus. Ir ne taip paprasta. Ir ne taip paprasta. Iškovoti pergalę, kad ir kaip to norėtųsi.
Na ir štai, kova yra baigta. Ir pergalė, natūralu, kad iškovojo Jūratė Gedvilaitė. Ne taip lengvai, bet svarbiausiai pergalingai. Kaip vertinate savo kovas? Iš tikrųjų daug ruošiausi kovom ir buvau pasiruošus ir laimėjau. O ar seniai esate atradusi graplingą? Su pertraukom iš tikrųjų sportuoju. Paskutinį pusmetį daug ruošiausi, iš tikrųjų daug treniruočių ir laimėjau. O kaip konkurentės šiandieną? Visą laiką stiprios, visos mergaitės ruošiasi, nei vienos negali nuvertinti. Vieną kartą gali laimėti, kitą pralošti. Čia. Tiesiog šiandien aš laimėjau. O kaip manote, kokia yra jūsų stiprioji pusė, būtent graplinge? Aš daug metų jogos sportą sportavau, tai gal kažkiek tai duoda. Iš šitos pusės šiaip trūksta daug ką. O kada pirmą kartą atradote graplingą, būtent graplingą? Prieš 2 metus. Kaip išgirdote apie jį? Mane atvedė į klubą, pas Mario Rudniską. Ir pradėjau sportuoti. Yra keli treneriai, kurie padeda. Iš tikrųjų, tai merginų nėra pas mus. Vieni vaikinai, tai tenka su vaikinai sportuoti. O kaip manote, kodėl vis dėlto merginos netaip žavisi šio sporto kaip vaikinai? Na, iš tikrųjų, nėra lengva. Tas sportas yra sunkus pakankamai, tai būna pasportuoja, išeina, bet kas pasilieka, pasilieka. Tai kokie yra graplingo privalumai? Iš tikrųjų, pats jautiesi gerai labai. Judesiai kitokie, daug treniruočių, neapsileis merginos, tai lankys. Taip kad, na ir tau. Ir atrodo gerai, ir jautiesi gerai. Štai ir vyriausius iš kovotojų pergalingai turnyrą užbaigusios Jūratės pasakojimas apie savo pasirodymą. Tai buvo paskutinioji kova. Laida Grappling LT į Sportvieno eterį sugrįš lygiai po savaitės tuo pačiu laiku ir toje pačioje vietoje. Ačiū Jums visiems uždėmesi. Iki. Ir kovos menų akademija. Daugiau informacijos grappling.lt.